Labą dieną. Labą. Tai iškėjo tokie dalykai, kad esą kitą savaitę, kai planuojama balsuoti, buvo dėl pono Pranckiečio, dabar lygtai jis planuoja kelionį į Ukrainą. Ir teigiama, kad esą, jeigu visgi Seimo pirmininko nebus, tai tą balsavimą tektų atidėti. Tai kaip dabar jūs žiūrite tą dalyką, kas čia vyksta? Nežinau, aš neturiu kol kas tokių patikimų davinių. Tiesiog buvo vakar kalbos Seime, kad iš tikrųjų planuojama išvyka. Ir šitai vietoj ta išvyka nebuvo anksčiau suplanuota, jinai tiesiog tokia labai greitai organizuojama, jeigu organizuojama, tai reikštų, kad Seimo pirmininkas tiesiog nenorėtų, kad būtų balsuojama tada, kada Seimui gali užteikti balsų tą sprendimą priimti. Ir norima tikriausiai, kad tas tęsusi kuo ilgiau. Bet tarkim, na, tai ir Seimo pirmininkas bent jau cituojamas, kad jisai sako, kad Karbauskiui balsų neužteks. Tai tokiu atveju tikriausiai Ukraina nenorėtų pabėgti, bet aš vėlgi pasakysiu, kad aš neturiu tikslių duomenų, aš tiesiog galiu pasakyti tai, kad Seimas turi priimti sprendimą, mes suprantam, kad yra, mes negalim tempti to klausimo be galo, situacija iš tikrųjų reikalinga tvarka tam tikra, Seimo pirmininkas turi atstovauti arba poziciją, arba opozicijai, tai mūsų balsavimas susidarys viskai savo vietas, jeigu mes užteksim balsų, Seimo pirmininkas bus naujas, jeigu neužteksim balsų, nuo to momento Seimo pirmininkas atstovaus opoziciją. Dabar kitas dalykas. Šią savaitę mes išgirdom apie visą naujieną, visą pluoštą naujų mokesčių. Tai čia ir apmokestinimas, nekilnojamasis turtas, degalai, tabakas, alkoholis, individuali veikla ir taip toliau. Ar čia jūsų noras prieš rinkimus, na, kaip pasakyti, gautų pinigų papildomai, kad paskui vaiko pinigus padidinti ir, na, vat, pasirodyti prieš rinkėjus? Pirmiausiai tai yra pasiūlymai, įvairūs pasiūlymai, juos reikia kiekvieną atskirai nagrinėti. Jeigu šnekėte apie taršos mokestį, tai praktiškai galim jį vadinti registracijos mokesčių. Tokie mokesčiai yra visose beveik ES valstybėse. Mes turim žengti žingsnį, tai būtų mokestis vienkartinis, tai nebūtų kasmetinis mokestis. Ir vėlgi aš galvočiau, kad tas, kas internete dabar šnekama apie didelės sumas, tai aš tikiuosi, kad Seime mes uždėsim lubas tam tikras, kad sumos negalėtų viršyti tam tikro dydžio ir matyt, kad visuomenė tą mokestį sutiks labai normaliai. Bet tai nekilnojamo turto mokestis ir ypatingai tiems, vat, būtent vieniems žmonėms gyvenantiems. Tai nekilnojamo turto mokesčio siūlymas, čia yra siūlymai, tai yra ne sprendimai. Na, bet tai viskas prasideda nuo siūlymų. Jie tiesiog pasiūlymai, kuriuos Seimas nagrinės priiminėdamas biudžetą. Tai yra siūlymas mažinti kartelę apmokestinimo, atrodo, iki 100 000 eurų vienam žmogui. Taip tai galėtų išplėsti šiek tiek ratą žmonių, kurias paliečia šitas mokestis. Ir jūs minite vyresnio amžiaus žmonės, kurie, pavyzdžiui, Vilniaus centre turi didelius butus. Bet nebūtinai vyresnio, tai gali būti ir jaunesnio amžiaus žmonės, kurie tiesiog gyvena po vieną, nesukūrė šeimų. Ir tie irgi jeigu turėtų jaunesnio amžiaus žmonės įsigijo nesenai tokios vertės būstą, reiškia, jie turėjo kažkur tai iš didelės pajamas, turėjo turėti. Arba tu paimė paskolą ir už paskolą mokėdami, ir paskolą mokės ir už būstą. Sutinku, kad toks atvejis galėtų būti, nors tie būstai, kurie įsigyti už paskolas ne miesto centre, jie tokio sumos nepasieks, nes čia vienam asmeniui skaičiuojama taip, reiškia, jeigu vienas asmuo gyvena brangesniam būste, bet pagal registro duomenis. Čia reikia suprasti, kad yra rinkos kainos ir registro duomenis, tai šitoje vietoje aš negazinčiau iš tikrųjų jaunų žmonių, bet problema su vyresnio amžiaus žmonėms galėtų kilti, jeigu jinai kyla, jeigu mes tai pamatysime statistikoje, mes iš tikrųjų ieškosim sprendimo, kad taip nebūtų. Bet tarkim, ar tai nėra keštas kažko Vilniui, tarkim, nes tarkim, vilniečiai jūsų nerenka, čia, na, aš nežinau, yra brangiausi būstai, tai galvat jūs čia taip. Aš jums tiesiog siūlyčiau tokių dalykų nesakyti, nes ne mes šitą projektą ruošiame, Valstiečių žaliųjų sąjunga. Finansų ministerija, jūs esat valdantieji visi. Tai sprendimo jokio nėra. Jūs tiesiog nedarykime išvadų iš to, kas dar nėra priimta. Aš suprantu, kad visuomenė labai jautriai reaguoja į bet kokį siūlymą. Kartais tie siūlymai būna tiesiog, kaip pasakyti, hiperbolizuojami. Reiškia, pradedama šnekėti apie tai, kad bus kažkas tai baisaus. Galų gale nieko baisaus neatsitinka. Tai ir šiuo atveju aš sakyčiau, nuraminčiau žmonės, mes tikrai atsižvelgsim į visas aplinkybės ir ieškosim pačio geriausio sprendimo. O tarkim, individuali veikla, jie taip pat siūloma apmokestinti daugiau. Ar nebus taip, kad žmonės, kurie dirba pagal individualią veiklą, tiesiog aš galiu pasakyti, šitas pasiūlymas ateina ne iš vyriausybės, ateina iš prezidentūros. Didinti dividendų mokestį, pajamų mokestį, aš manau, kad tam pritarta nebus Seime, nes mes praėjusiais metais tai nagrinėjome. Problema didžiausia ne tame, kad nueis į šešėlį, bet problema ta, kad mūsų mokesčiai bus jau 10% didesni negu Latvijoje ir Estijoje. Tai yra didžiausia problema, dėl to mes turim tai suprasti, kad norint pritraukti užsienio investicijas, norint, kad Lietuvoje investuotų savi
verslininkai ir žmonės, reiškia, mes turime turėti to lygį, panašią, konkurencingą mokesčių bazę. Jeigu mūsų mokesčiai gerokai viršyje, tokiu atveju visos investicijos nueis į Latviją ir Estiją. Tas yra finansų ministerijos išsakyta mums praėjusiais metais, tas nieko nepasikeitė. Reiškia, šiuo atveju, jeigu žiūrėti į Estiją, jinai gerokai lenkia pagal užsienio investicijas, tai mes galim dar didinti, mes galim kiek nori didinti mokesčius, bet tokiu atveju sutarkim vieną, kad busim šalis, į kurią niekas nenorės investuoti, bet tikriausiai taip neatsitiks, mes neprimsim tokias. Ir visiškai trumpai, tarkim, visai neseniai išgirdom, kad jūs siūlėt Seimo pirmininkę būti poniai Čmilytei. Gal jau kažkam tai naują kandidatą radot, gal jau sutinka kas nors? Aš paaiškinsiu, tame pokalbėje, kuris buvo su Čmilyte, dalyvavo ir Kirkilas, mes šnekėjom apie tai, kad visą laiką renkant Seimo pirmininkus tradiciškai liberalų sąjūdis kelia kandidatą. Ir kadangi anksčiau pirmininku buvo ponas Gendvilas, dabar Čmilytė, tai mes ir paklausime, ar jinai dalyvautų tose rinkimuose. Bet tai gal jau kiti kandidatai. Bet jūs supraskite, ne vienas būtų kandidatas. Ir klausimas vienas, mes tik pasakėm, jeigu jinai dalyvautų, jeigu turėtų absoliučią opozicijos paramą, tikrai valdančiųjų tarpe gali atsirasti vienas kitas žmogus, kuris palaikytų, tai tokiu atveju teoriškai jinai galėtų tapti vadovė. Bet čia ir buvo mūsų klausimas, nes aš esu tikras, kad Socialdemokratų darbo partija taip pat keltų pagal koalicinę sutartį savo kandidatą. Dėl to, tai būtų... Kirkilas yra, kas toliau? Tai jeigu keltų Čmilytę, o visa kita, aš nežinau, negaliu pasakyti, tai yra Seimo pirmininko, kandidatų Seimo pirmininkos gali kelti tikrai ne vieną ir kiek jų bus, pamatysime. Dėkui Jums už pokalbį. Ačiū.